Ekologiški maisto produktai sulaukia vis daugiau pirkėjų dėmesio. Nors jie kainuoja brangiau, tikėtina, kad atsiradus dar didesniai paklausai kainos kris, sako parduotuvių tinklo iki atstovė. Mes turime augančią kartą, kuriai yra labai svarbus tvarumas ir kuriai labai yra svarbus sveiki produktai. Ir ta auganti karta, na, jinai dabar yra 20-mečiai, 22 metų, 25, bet jie tuoj pasidarys 30-mečiai. Ir tikrai mes ir dabar jau matom tendenciją ir jinai bus dar didesnė ir dar gajesnė, tai kad žmonės vis labiau ieškos sveikesnių produktų ir nepaisant kainos. Anot parduotuvės atstovės, labiausiai lietuviai perka vaisius ir daržoves, o nesveikų produktų parduotuvėse greitų metų gali ir nelikti. Tai kaip ir sakiau, bus tie nesveiki produktai, na, jų niekas nebepirks, niekas ir nebepardavinės. Nesveikus tai reiškia tokie, kurie yra tiesiog, na, su daugiau riebalų, daugiau visokių pridėtinių verčių ir tikrai žmonės žiūri tas etiketės. Tyrimas atrodo, kad labiausiai žmonės pasigestų vaisių ir daržovių, pieno produktų ir konditerijos gaminių, bei duonos gaminių. Tai yra top 3 prekės, be kurių pirkėjai neįsivaizduoja savo vakarienių, pietų, pusryčių ir panašiai. Ir tai yra, na, tos prekės, kurias dažniausiai perka. Parduotuvėje kalbinti pirkėjai, sako, dažniau ieško akcijų ir pigių produktų, o etiketes skaito retai. Ieškau, kur pigiau. Anūkės, pronakės turiu, maitinu mažas, 12 ir 6. Tai svarbiausia kaina, o ar kažkokiu labai žiūrite etiketę, kokia ten sudėtis? Neskaitau. Iš pensijos kitaip negaliu. Ieškau, kuo pigiau. Akcijų. Tai, ar žiūrite, būtų sveiki produktai, ar svarbu, kad kaina gera būtų? Žinoma, žiūrim, kad ir sveiki būtų, ir dėl kainos, dėl akcijų irgi pasižiūrim tokius dalykus. O kaip perkat, ar žiūrit, kad akcijos būtų, ar žiūrit į etiketę, kokia sudėtis? Įvairiai. Bet žiūrit, kad sveikas būtų produktas? Taip. Labiau norėtųsi. Aš perku tą, ką man reikia. Šiandien reikia mėsos, nupirkau mėsos, reikia žuvies, viso. Neperku, ko nereikia. Ir į kainas nežiūriu. Jeigu akcija reikia, tai aš ją paimu pakeliu eidama. Bet va, šiandien man to reikia. Taip. Neperku ir krepšį nekraunu. Tyrimo duomenimi žmonės apsipirkti eina vidutiniškai 3 kartus per savaitę. Parduotuvėje kalbinti pirkėjai atsakė skirtingai. Faktiškai tai kokius 4 kart per savaitę tikrai? 2 kartus. 3 kartus kas antrą dieną. Apie 2-3 kartus. Parduotuvės atstovė pabrėžia, sumažėjo stipriųjų alkoholinių gėrimų paklausa, tačiau silpnųjų alkoholinių gėrimų paklausa didėja. Reporterė Domantė Slavinskaitė, Vilnius.